Labą dieną, mėly žiūrovai. Turiu jums vieną vienintelį klausimą. Ar jums patinka gamta? Tai jeigu atsakymas buvo taip, tai šitas vaizdo įrašas yra visiškai jums. O jeigu dar patinka žvejyba ir skanus maistas, tai ko mes laukiam? Pradėkim. Tai aš artimiausias 2 dienas gyvensiu prie, sakykime, labai keistą spalvą turinčio ežero ir jame bandysiu žvejot baltą žuvį. Kas yra man neįprasta, tai linus, karšius, kuojas, karpius, amūrus ir viskas, kas kibs. Iki šitos vietos su savo Audi niekaip nebūčiau atvažiavęs, tai teko šiek tiek paeit. Šitoj vietoje aš niekad nesu žvejojęs, tik įtariau, kad čia gali būti gera vieta žvejot. O ar mano įtarimai pasteisins, manau įstikinsim per artimiausias 2 dienas. Musės lervos, sliekai, kukurūzai, papildas jaukui, jaukas, maišytas žirnių mišinys ir skanukai. Aš tikrai neturiu daug patirties žvejojant tokiu būdu, tai gal jums nieko ir nesakysiu, kaip ką daryti. Dabar užpyliau vandenį, ten tą jauką turi šiek tiek prabrinkt. Ir galvoju, reikia man susirasti kažkur meškerės laikiklį, nes nieko neturiu atsivežęs. Einu į mišką. O jums neatrodo, kad jis tiesiog čia man padėtas? Turiu 2 meškerės, bet žvejosi tik su viena. Viena bus skirta, tuoj parodys kam. Tai ta meškerė yra skirta šitam bumbului. Šio vaizdo įrašo partneriams ir rėmėjams Deeper ir būtent jų produktui Deeper Chirp Plus 3. Tai kaip ir minėjau, čia šitoje vietoje aš nesu žvejojęs, o tokiose vietose aš visada naudoju būtent sonarą, kad sužinot, kas per dugnas, koks reljefas, koks kietumas ir visas kitas detalės, kurios gali būti lemtingos, būtent gaudant su meškerė nuo kranto. Tai visų pirmiausia pakeičiu tvirtinimo tašką nuo valties į mėtymą nuo kranto su meškerė. Labai patogus dalykas yra meškerės telefono laikiklis, nereikia ieškoti po miško meškos, kad kažkas palaikytų. Tokioj žvejybai ir tokioj vietoj skenuojant man yra svarbus keli dalykai. Tai pirmiausia, koks yra gylis, koks yra dugno reljefas, koks yra dugno kietumas ir ar toje vietoje nėra žulių. O gal yra žulių, dar geriau, nes nuo to priklauso, kurioje vietoje aš jaukinsiu žuvį, bandysiu ją prisikviesti. Tai aš susirandu tokias kelias vietas, kurios atrodo tinkamos ir potencialios, kur gali ateiti žuvis, atplaukti žuvis. Ir savo rytėje užsifiksuoju tą vietą. Tada kažkur krante pasidarau žymėjimo aikštelę, taip galim pavadinti. Ir išsimatuoju būtent koks yra atstumas nuo kranto iki tos vietos, kur nusiskenavau dugną. Visą tai padaręs išsitraukiu savo žvejybinę meškerę, lygiai taip pat išsimatuoju tą atstumą ir užsidedu toje meškerėje stabdį, žymeklį, kur man reikia užmesti jauką. Ir tai padaręs tiesiog užmetu pilną šėryklą jauko, žinodamas, kad toje vietoje yra gera vieta, geras stalas, kur vakare karšiai gali ateiti potauti. Tai tokiu būdu aš padarau viską, kas įmanoma prieš žvejybą, kad pagerint savo šansus pagauti žuvį, o ar karšiai ateis vakarieniaut, čia jau yra kitas klausimas. Tai pasijaukinus belieka tikėtis geriausio – karšių kibimo. Pirmas bandymas ant musės lervų. Tikriausiai tokią žvejybą ir tokią išvyką galėčiau vadinti tradicinę lietuvišką žvejybą. Pirma žuvis. Nu, prisėsk čia.
Labai gali būti, kad iš ten gausiu lietaus, tai einu pasikabinsiu tentą. Dupletės. Tai buvo taip, kad pirmiausia užkibo šita žuvytė, o paskui ešerys bandė ją suvalgyti ir gavo kabliuką. Sutarkim, kad aš duosiu vardus žuvims tik toms, kurios bus 2 pirštų ilgio. Tai šitas ešerys bus pavadintas mano rėmėjo vardu Kostas. Čiau, čiau. Tai aš dabar dienos metu iš tikrųjų nieko kito ir negalėjau tikėtis. Kimba maža, labai maža žuvis. Aš labai viliuosi, kad vakare jinai pastambės, o dabar, kad jos išvengt, pabandysiu uždėti negyvus dirbtinius masalus, šiek tiek didesnius ir tikėtis, kad atsikabins nuo manęs. Kad šitas dalykas man šiandien veiktų, man reikia sausų malkų, o jeigu pradės lyt, kokios jos bus? Yra kažkas. Ir šiek tiek didesnis nei įprastai. Uždėjo tokį spalvotą ir sako, okei. Galiu pasakyti, kad tai yra visai nemaža dydžio žuvis ir keistas jos vardas bus didžiausias ačiū mamai. Tai nežinau, gal šito karščio mamai dėkoju, kad ateitų vakare pati. Bye bye. Pakviesk savo mamą, gerai? Ant kiek buvo netikėtas šito karščio kvimas, jūs matėt patys, su bulka burnoje tiesiog bėgau išsitraukti. Visas toks vat apsivaflinės sėdžiu. Šiandienos vakarienės patiekalui man reikia grybų, tai į vietinį mišką jų paieškot. Idealiausia būtų baravykas, bet tiks ir voveraitis, jeigu jų ir bus. Pirmasios bruknės. Dar kokiam mėnesiu trūksta. Labą dieną, madam. O, sveiki. Hello. Tiek va. Užteks. Po praėjusį video žmonės sako, ką tu blūdėjai, kodėl tu plauni tos voveraitės, tai šį kartą neplausiu. Nes kai jos gauna vandens, pasirodo, tampa kempinėm. Tiksliau yra kempinės ir sugeria vandenį kaip kempinės. Tai apvalysiu, apšluostysiu, apipūsiu ir kepsiu. O šiandien aš gaminsiu ne bet ką, o tai, ko labai kažkada norėjau. Kepsnį su sūriu ir grybais užpiltų labai. Net ne vieną, o 2. Iš tikrųjų neturiu kaip išmušti šitos kepsnius, tai bandysiu mušti su pagaliu. Kažkas yra panašaus dydžio, o dabar yra žolėse. Atsikabina.
Buvo gera žuvis. Salotos. Dabar vis tiek turiu šiek tiek palaukti, kol išdegs malkos, tada galėsiu įmest bulves, kept mėsą ir kept grybus. Pasiruošę? Jums gal užteks? Druska, pipirai, česnakas, kita pusė. Nesiekia 2 pirštų ilgio, tai ate. Labana. Grietinėlė. Vat kažkaip taip ir įsivaizdavau aš tą kepsnį sakydamas tada. Wow, wow, wow. Aš pirmą kartą gyvenime įdariau. Kas čia? Kodėl nieko nesakėt? Vidurys vasaros. Aš snarglys esu visiškas. Snarglio alergija vadinasi. Noriu jūs informuoti, kad pradėjau antrą kepsnį. Nieko nebus, reikia šiek tiek pailsėti. Ką jūs? Paskutinis. Labai stipriai aš save čia apsišėriau, bet man yra gaila karšių, kurie nebeturi ką valgyti. Tai pašersiu ir juos, pamaitinsiu, pajaukinsiu, įmesiu dar keletą šėryklų ir tada pabandysiu šiek tiek aktyviau žvejot, nes tikiuosi, kad jie irgi dabar bus aktyvesni. Opa. Ne monstras, bet yra. Uoja. Trakiava. Tokią žuvį pagavau. Ir jai duosiu vardą Ligita. Suruošus? Ligita. 3, 2, 1. Iki. Su tais netikrais masalais taip yra retesni daug kibimai, bet didesnė žuvis kimba. Tai aš visada buvau už tai ir toks žvejys, kad man visada įdomiau yra pagauti trofėjinę didesnę žuvį, nei pagauti 10 ar 20 mažų. Aš galiu vieną žuvį per žvejybą pagauti, bet jeigu jinai bus pakankamai didelė, aš jau būsiu laimingas. Ant šito medžio daug sakų, tai mano hamako virvės tikrai nesidžiaugs. Galvoju, pasikabinsiu dabar hamaką, dar kol nepradėjo lyt, kad nereikėtų paskui teršlentis pelkėse ir slėptis nuo to lietaus, tai viską pasidarysiu, pasiruošiu ir žvejausiu.
Šiaip planuoju ilgiau pažvejoti šiandien, žiūrėsiu kiek leis oras, kiek lietus trukdys, bet planas yra iki vidurnakčio kokią pažvejoti. Čia yra fosforas, švieselė, kurią dėsiu ant galūnės. Dabar tik pamačiau, kad mano kojinė va tokia basa kaip kulnus. Beveik su tema pakilo vėjas ir nekimba. Dabar yra tik 9:30 vakaro ir tai jau leidžia man suprast ir pradėti po truputį liūdėt, kad atrodo vasara ką tik prasidėjo ir jau ridenasi žemyn. Liūda. Kas čia vyksta? Ateik. Įdomu ir smagu. Ką tu? Panašu, kad įsibėgėjo, įsilijo, įsivažiavo. Tai dabar iš tikrųjų jau yra 11 val. Vakaro. Nežinau, nebuvo pastarą valandą nei vieno kibimo, tai greičiausiai iki 12 nelauksiu, bandysiu eiti pamiegot ir kelsius kokią 5 ryto, bandysiu pagauti ryte. Tai tikriausiai čia ir pabaigsim, susitiksim rytoj. Iki. Nelabai išsimiegojau, dabar yra 5:27. Tai iš panakties nieko nebuvo ant meškerės, tai iš naujo pasijaukinau vėl tą patį tašką kaip ir vakar. Tai dabar tiesiog čia labai jaukiai įsitaisęs pasidėsiu ir palauksiu, kol ateis. Tik uždėjau gyvus masalus, iš karto mažas žuvis pradėjo kibti. Iki. Paslydau. Uždėsiu tokį dabar. Ei, kur tu vakar buvai? Baravykas. Tik palijo ir iškart grybo pridygo. Na, žinokit, vakaras buvo geresnis nei šiandien rytas. Dabar yra 8 ryto, nei vieno karščio prisilietimo. Bet aš manau, būtų pats laikas eiti prisiliest prie maišų, kuriuose yra maistų. Šiek tiek sudrieko per naktį.
O. Bandysiu pusryčiams valgyti kažkokį neaiškų sumuštinį su čorizo dešra, čederio sūriu ir kiaušiniu. Gal pirmiausia svieste pakepsiu batoną. Čipotlė, majonezas, sūdyta karamelė. Nežinau kodėl, neklauskit. Čorizo. Pomidorai. Šita pusė graži. Nieko tokio. Šitie padeliai yra patys geriausi, aš juos pirkau iš Decatlono. Gal 10 eurų kainavo, tai gali valandą laiko užpylęs kavą laikyti, atidarai, karšta. Tai ypač gaminant kažką ant laužo, kai ir tą reikia daryti, tai tiesiog nesuku galvos, pirmą pasidarau kavą, o paskui galiu eiti gaminti ir būt ramus, kad neatšals. Aš esu ne kartą girdėjęs, kad žmonės papenti vadina kampu ir niekaip nesuprasdavau, kodėl jie taip vadina, bet dabar suprantu, kad man liko ne papentis, o kampas iš tikrųjų. Nuo pat ryto laukiu, kol tentas išdžius ir galėsiu supakuot. Pradėjo lyt tiesiog. Čia buvo trumpa, bet labai gera išvyka. Pagavau daug mažų žuvyčių, keletą didesnių ir būčiau pagavęs dar didesnių, jeigu būčiau nepražiopsojęs kibimų. Privalgiau per daug ir per skanaus maisto, tai labai smagiai čia vėl nulijo. Pats laikas viską susipakuoti, susikrauti ir eiti namo. Ačiū, kad žiūrėjot, mili geri puikus žiūrovai. Ei, bet ašgi susipakau jau kėdę.